Opa! Aš svajojau būt kažkada barmenu. Kaip man gavosi, a? Ar čia nieko aš nemoku? Tuoj sužinosim. Opa, pilam. Pažiūrėk, matai? Kokios spalvos. Opa, viskas. Mūsų varikliukas mums padėkos už tai. Jeigu pas mus yra kažkoks dėlimas, viduj, cilindrai, dar kažkur, tai su šituo priedu tie dėlimai pasinaikins. Opa, liaudiškai tariant, užsišpaklios. Viskas, dabar mašina turi padirbti 10-15 minučių.